Aš Milana Jašinskytė ir čia podcast Su meile Milana. Kalbu apie tai, ką praktikuoju pastarąjį 10-metį. Kūno, emocinį ir dvasinį intelektus. Kalbu apie jogą, neuromokslą, budizmą, ezoteriką, santykius, seksą, verslo meną ir tai, kas gimsta mano kasdienos gyvenime. Apie džiaugsmą ir padorumą. Bet ir... Taip. O klausyk, žiūrėk, o jeigu aš, pavyzdžiui, bet mes filmuojam jau, tai labai gerai. Jeigu aš, pavyzdžiui, aš norėčiau vieną alos žinutę garsu, jeigu ką iškirpsim, gerai, paleisti. Čia kai aš tariuosi su Ala, apie ką mes kalbam. O tema, tu žinai, aš nežinau temos, neįsivaizduoju. O gali būti pas mus tema apie viską ir mes tiesiog rytoj mūsų jungtis, kaip mes fiziškai susijungiam, gimsta tema. O kodėl? Nežinau, bet žinau labai aiškiai, kad rytoj po tų visų audrų mes gausim visiškai naują temą. Apie ką mūsų tema, Ala? Matai, vakar aš šnekėjai taip, ne, o šiandien... Viskas kinta. Viskas kinta. Čia dabar taip įdomiai, kad, žinai, Milana, matyti ir tu, ir aš, ir visi žmonės, kurie gyvena pajautoj, galima gyventi ant autopiloto, kai tu tiesiog užstatai ir varai iki tikslo, spaudi gazą, stabdi, arba tik tai stabdi, arba tik tai gazą. Nesvarbu, kas, kiekvienas turim savo vairavimo ypatumus. Bet pas mus yra planas. Žinai, yra žmonių plano žmonės. Taigi mano planas. Bet mano yra planas toks ir nevalia jo eigoje keisti. Nevalia, nes jeigu tu planą pakeisi, vadinasi, tu planą išduodi. Ir daugybė turbūt vilčių arba kažkokių lūkesčių, ne vilčių, lūkesčių, dužta į plano išdavimą. Vat jeigu, kada skaudu, kada aš turiu lūkestį, kas yra lūkestis? Lūkestis yra mūsų galvose sudėliotas planas ir mūsų tam akių navigacijoje regimas planas. Ir kai mes varom ir investuojam visą savo gyvenimą, ką mes turim? Mes laiką, mes gyvybinę energiją ir mes visą tai investuojam į plano siekimą ir tikimės, turim lūkestį, kad mes planą pasieksim, o plano pasiekti nepavyksta dėl tam tikrų objektyvių arba subjektyvių priežasčių, tada mes patiriam klaikų skausmą. Mes užpykstam ant savęs, ant visatos, ant Dievo, ant žmonių. Ir tai yra susimovim. O kuo skiriasi planas nuo to vizijos matymo, nuo to, kad tu pat pamačiau savo in my mind's eyes, žinai, arba my heart's eyes, savo širdies akimis kažką tai pamačiau, savo sąmonės akimis kažką pamačiau, ne, ir ką man protas sako, ir ta fizinė realybė, kad aš turiu turėti planą, nes pagaliau aš žinau, ko noriu, ir aš, pavyzdžiui, matau kažką tokio, kaip man ten eiti. Ala, kaip man, kaip kitam, kaip mum eiti. Milana, bet tu dabar perėjai, supranti, kaip ir sakiau, yra plano žmonės, o yra pajautos žmonės. Pajauta ne apie tai, kad jie eina belia kur arba ten, žinai, plevėsuoja. Ne, bet jie eina pagal pajautą. Jie neturi konkretaus plano, taškas A, B, C ir Ž. Neturi galbūt kažkokių griežtų laiko ir rezultatų apribojimų. Bet jie turi kryptį. Supranti? Kryptis yra svarbi. Gyvenimas pajautoj ne apie tai, kad be jokio plano. Ir be jokių taisyklių ir iš vis, apie nieką. Taip. Gyvenimas pajautoj yra apie tai, kad aš labai aiškiai suvokiu, kad dabar gyvenant šiuo metu, kai mes nieko negalim suplanuoti. Nieko. Nes jeigu aš suplanuosiu ir griežtai laikysiuosi, aš matysiu tik tai galutinį tašką Ž, bet nematysiu nieko aplinkui, aš nesimėgausiu
vaizdais pakeliui, sutiktais žmonėm. Aš įsižadėsiu bet kokių galimybių, kurios man ateina Ateina pakeliui. kelyje, kur tu nesuplanavai, kad ateis. Taip. Ir aš užkertu kelią bet kokiai inovacijai. Supranti? Ir bet kokiam geresniam, didesniam planui. Būtent, nes aš turiu skubėti, greitai iki taško Ž. Ir mes labai dažnai, kai ateidavom iki to taško Ž, kur yra išsvajotas gyvenimas, žinai, kaip, jau šitą padarysiu, tu jau pradėsiu gyventi. Jau kai šitą pasieksiu, tai jau pailsėsiu. Bet dažnai paršliaužiam iki ten, žinai, pilvais, sužeistais nuo trinties į asfaltą. Ir mums nėra nei noro, nei ūpo daryti tai, dėl ko mes siekiam tą tašką Ž, supranti? Ir tada tokia neviltis, ir jinai bus apie tai, kad aš turiu, čia. O tai kur tas mano išsvajotas džiaugsmas, o tai kur, yra trumpa euforija, o paskui neviltis, nes tu atsigrėži atgal ir tu matai, kiek daug savęs, savo gyvybės, savo to gyvybingumo, savo laiko, nes tai jis yra toks brangus, tu investavai kažką, o dabar, taip tu turi, bet tai tavęs nedžiugina. Giluminė prasme. O ta kita paradigma, žinai, tu gyveni su kryptim. Taip, žinoma, kryptį būtinai reikia turėti, nes atsikelti ir taip, kur nuves. Jo, tada pučiai 360. Žinai, būtent, kur nuves, ten nueisiu. Tai čia, žinai, toksai pavėjui, nesakysiu, kaip kas vandenį plaukė, ar tai kokie lapai rūdienį, supranti. Jie neturi krypties. Bet tu supranti, ką tu nori investuoti. Žinai, mes galim tos du terminus naudoti, žinai, gyvenime. Galiu leisti laiką, galiu investuoti laiką. Leist laiką ir investuoti galiu laiką. Nuostabiai. Švaistyti energiją. Duot. Kaip praleidai laiką, yra net sakoma, kaip praleidai laiką. O galiu investuoti savo energiją. Galiu taškyti ir išleisti pinigus. Mes apie viską, kas mums yra vertybė, kalbam, supranti, kur išleidai. Išleidai, atidavė, kai tu viską atiduodi ir negeneruoji, tu jauti disbalansą, dėl ko liūdna. Tu atidavė. Tai dėl ko liūdna. O viduj tuščia. Supranti? Atidavė, viduj tuščia. Liūdna. Nes išleidai. Išleidai. O kaip tu jauti, žinai, gyveni pajauta. Ir pajauta ne, žinai, galima ją ten mistifikuoti kažkaip. O jeigu labai paprastai, žinai, iš esmės, be savęs pačios, aš nekalbu apie odą, plaukus, nagus, nes visą tai kerpama, sensta, jaunėja. Bet aš kalbu apie vidų, žinai. Tai, kas tu esi iš tikrųjų. Ta Milana, kurią aš pažįstu, aš labai grožiuosi jos, jos formą, tai yra labai gražu. Tačiau myliu aš tą Milaną, kuria yra viduj. Supranti? Ir jinai man yra artima. Ir pas ją aš važiuočiau iš bet kokio pasaulio krašto. Ir aš kalbu su ją. Ir aš ją atpažinčiau bet kokiam gyvenime. Ar tai būtų Milanos kūne ar kitam. Ir atpažinčiau bet kuriam gyvenime. Supranti? Ir sutikčiau ir atpažinčiau. Ir ta vidinė esybė, tai vienintelis fenomenas, dalykas, aš negaliu pasakyti, nes tai nėra dalykas. Bet vienintelis fenomenas, kurį mes iš tiesų turim, supranti? Visa kita iliuzija.
visa kita iliuzija. Iliuzija užeina, iliuzija praeina. Ir iliuzija nėra blogai, patirti iliuziją yra patirtis, supranti? Bet mes ją galime patirti nesąmoningai, susitapatinus su laikinu kūnu ir jo planu, o galima patirti sąmoningai, suvokiant, kad tai iliuzija. Kaip gyvenimo žaidimas. Iliuzija. Ir iliuzija nėra blogai, tai yra žaidimas, fantastiškas žaidimas, kurį aš žaidžiu savo laikinojo, fizinio, emocinio, mentalinio, astralinio kūno simbiozės pagalba. Kaip gražu. Supranti? Taip. Ir aš žaidžiu, aš jaučiu, Ir va ta pajauta yra tik apie vieną. Ar tame žaidime aš einu pagal savo kryptį. Pagal savo, kur aš esu aš. Nes labai daug žaidimo aikštelių. Taip. Taip? Apie tai? Apie tai. Bet jeigu aš tam kontakte ir laikau tai didžiausia vienintelė vertybė, nes kai mes sakom mano, mes sakom mano karjera, žemė. Taip juokinga žemė, kada kažkas su registro centro pažymėjimu sako man. Paskui numiršta, paskui koliukus įmuša, kažkas ištraukia. Tai vat, viskas, ką mes sakom mano, išoriai yra iliuzija. Vienintelis mano, kuris yra tikras, tas viduj. Bet mes tiek orientuoti į išorės iliuziją ir tiek ją susvarbinę, kad mes dažnai prarandame esminį, visą esmę. Aš galiu mėgautis žaidimu, jeigu aš esu aš. O aš esu aš, jeigu aš tam kontakte visos tos mano trejybės, dvasia, siela, kūnas. Ir aš suprantu, kad mano kūnas, jis dabar toks, o po 10 metų jis bus kitoks. Galbūt toks, galbūt mano galva bus visai kitos spalvos ir veidas pakis nuo to, kuris šiandieną. Bet viduje aš būsiu aš. Ir tai žaidimas. Centi yra žaidimas. Mylėti yra žaidimas. Palikti yra žaidimas. Nusivilti yra žaidimas. Supranti? Taip. Ir ta pajauta, jinai duoda kryptį apie vieną. Ar tu esi tu? Žaidžiant vieną ar kitą žaidimą. Kartais svetimo žaidimo aikšteliai. Ar tu savęs neišduodi? Nes jeigu tu išduosi save, tai labai labai trapus ir labai subtilus ryšys tarp tos visos trejybės, jisai taip ir dingsta kaip dūmelis. Ir tada mes labai pasimetam. Kai mes pasimetam, mes jaučiam, planas nevyko. Žinai, kad kažko nėra, kažko, aš ieškau kažko, bet aš negaliu pasakyti ko. Gal tu žinai, gal jūs žinot. Ir mes pradedam ieškoti to, ko aš ieškau, nes aš tai pamirštu aš vieninteliu atveju, jeigu aš praradau tą ryšį. Aš save, kaip galiu prarasti ryšį, kai aš tapau ne savim, kai aš žaidžiu kažkokioj aikšteliai, kur man reikia išduoti save. Ala, man kaip moteriai šiuo gyvenimo etapu užsukančių pažįsti ir pastebėti įvairius tokius teatrus, žinai, skirtingus teatrus visi žaidžia. Ir dabar yra tas laikas, kada man labai įdomu, toks, žinai, kaip Discovery Channel, žinai, patirti įvairias tas patirtis. Ir ką aš pastebėjau savyje, pirmiausia, kaip moteryje, tai kad vėlgi, nepaisant to, kad taip pastebėjau, kad galima labai daug gyvenimų nugyventi, labai daug scenarijų galima nugyventi, todėl labai labai svarbu būti, žinai, tam sąmoningume, kad jeigu tu užeini į tam tikrą realybės kambarį, kad gali būti, kad ten pasiliksi, žinai, tai tas stebėti, ar ne? Stebėti šitoj vietoj, bet kas
kurioje vietoje ir aiškus jaučiau tikrai ne kartą kvietimą save pamesti. Tikrai, taip. Ir tas kvietimas išryškėdavo pas mane kas kartą, kada aš jausdavausi nesaugi. Tada, kada aš jausdavausi arba jaučiuosi saugi, žinai, toksai, there is no way I'm gonna betray myself. Nėra jokio šanso, kad aš save išduočiau kažkaip. Aš ateisiu, aš paragausiu šitų saldainių, kitų saldainių, pasidžiaugsiu. Iš tikrųjų patirsiu patirtį pilnumoje, ar ne, bet labai aiškiai atskirsiu, ar tai yra mano, žinai, šeima, ar čia nėra mano šeima, žinai, šitą žaidimą aikštelį. Bet ką aš noriu pasakyti, kad kas kartą, kada būdavo etapas, kur kažkur tas saugumo elementas, žinai, sutrikdavo, kur ar aš tikrai jaučiuosi saugi. Tada yra labai lengva atsiduoti tiem įvairiem scenarijom, įvairiom iliuzijom pasiūlytom gyvenimo. Ir kaip moteriai tas saugumas yra visgi svarbus, aš tai žinok, man dabar viskas yra labai labai smarkiai apie tai. Aš suprantu. Kad tas saugumas, žinai, tas saugumas savyje, kad aš atrandu savyje saugumą, tada manęs negali aplinka išorinė tampyti kairę į dešinę. Žinai, tik paragauk šitų saldainiukų, tik paragauk šitų saldainiukų, žinai, ir kiekviena draugų šaika, žinai, kviečia į skirtingą kompaniją iš serijos, ar ne? Arba jeigu ten kažkam būtų aktualu, moteris, pavyzdžiui, pradeda labai vaikščioti į pasimatymus. Ir tas kiekvienas pasimatymas, jis gali būti, žinai, į šitą realybę kviečia tave, į šitą realybę kviečia. Kuri yra tavoji ta realybė? Ir tada, kada aš jaučiuosi saugi savyje, tada man nekyla klausimų, kuri yra mano realybė. Bet tada, kada manyje kažkur tas dažniukas pasimeta ir, žinai, toks turėti, ar aš saugi, ar aš nesaugi, galbūt tą akimirką aš nebūtinai tai savo galiu pamatyti ir išryškinti panašiai, bet kai atgal sugrįžtu laikę, dėl ko kažkokiai situacijai kažkur nuslydo, tas, žinai, kažkur vos savęs nepamečiau. Nes yra jautriau, tada, kada moteris nesijaučia saugia, yra didesnė tikimybė save tiesiog atiduoti į iliuzijos rankas. Atsiduoti. Atsiduoti. Jo, atsiduoti. Taip. Čia, žinai, kaip tu pasakojo, man toks, atsimenu kažkaip pasaka tokia vaikiška, eisi į kairę, pavirsi tuo, eisi į dešinę, pavirsi tuo. Bet taip ir yra, žinai, jeigu tu užsiliekai ten iliuzijos kambarį, į kairiai tu tampi, kažko dešiniai dar, supranti, kiekvienas tas kambarys, jis siūlo savo kažkokią realizaciją, žinai, taškas Ž bus toks, žinai. Žinai, kur yra, matyt, tas, kai mes nesaugios, kai nesaugų, žinai, iš karto ateina dar viena neturtinga. Supranti? Nesaugų vaikšto kartu su neturtinga. Taip. O paskui nesaugų vaikšto kartu su neturtinga. Ir trečias yra kompanionas tos trijulės nemylima. Nesaugų, neturtinga ir tada nemylima. Ir žinai, ką mes darom? Mes tada bandom, aš gal pasakysiu labai taip drastiškai, bet tame nėra pagiežos. Tada mes bandom save brangiau parduoti. O tai įvardyjam. Tai, Ala, dabar sakai parduot, bet čia yra labai normalus, žinok, net normalus aš dėčiau. Tol, kol nėra tam tikros energetinės staminos pas moterį, she's gonna sell herself. Čia yra pardaviminiai tradinimo exchange relationships. Čia yra tie transakciniai. Tu man ką aš tau šitą. Taip. Ir supranti, kada aš... Ir tai nėra ne apie nepadarumą, tai yra apie natūralų... Bet tiesiog, žinai, žmonės galvoja, kad pardavimas tai yra prostitucija. Ne, pardavimų yra labai daug ir visokių būdų. Bet
gali būti mainai, o gali būti pardavimas. Žinai, ir parduodame save tada, kada yra nesaugu, neturtinga ir nemylima. Bus, žinai, jausmas toks. Jausmas. Ir tada tas pardavimas inicijuoja pasirinkimą. Žinai, rinkis. Šitą kambarį ar šitą. Nes jeigu tu nueisi į šitą kambarį, tu tapsi žvaigždė, bet neturėsi šeimos. O jeigu eisi čia, tu turėsi 5 vaikus, 3 šunis, mašiną, vilą, vyrą. Ir tu jau būsi matrona. Ir mes iš to, žinai, tiesiog neturtinga, nemylima, norim atrasti, žinai, norim atstatyti, atkurti tą, kad nebūtų žodelio. Ir mes investuojam save, arba atiduodam save kažkokiam projektui, žinai, kažkokia iliuzija, tikėdamos, kad ten bus ir saugu, ir turtinga, ir mylima, žinai. Ir čia esminis žodis viduje, galvoje, širdyse, visur, kur mes turim tokį klausimą ir nuo kurio kenčiam, pasirink. Ir pasirink. Dabar pasirinkimas. Pasirinkimo. Žinai, kaip esi, laukit, dabar taškas pasirinkimo. Ir pajaus, kaip reaguoji į žodį pasirink. Iš karto, žinai, tampa, žinai. Jos jaunau. Taip. Ir tada atsiranda dar viena didžiulė baimė pasirinkti netinkamai. O jeigu tu suklysi? O jeigu? O jeigu tu prašausi, o jeigu per pigiai parduosi. Ir tada iškart man į atmintį ateina tas frazės iš ten, galėjau tada iš tados. Žinai, iš ten. Kas būtų, jeigu būtų. Tada tai buvo šansas, bet ir tada įvyksta kažkokia nelaimė, kur taip ir po to neturtingai ir atsitinka. Jo, ir tada labai baisu pasidaro viduje. Ir tada žiūri į praeitį ir sakai, pamatai, kaip susimoviau. O jeigu aš tada būčiau pasirinkus kitaip, supranti? Ir supranti, pasirink tą ar tą. Čia, žinok, visame kame, darbe, pasirink šitą ar šitą, pasirink vyrą šitą ar šitą, pasirink ten pasiūlymą šitą ar šitą. Ir tu supranti, mes visą laiką paskui būsim apmaudę, jeigu mes pasirinksim šitą ar trečią. Nes iš tiesų, kaip ir minėjau, viskas iliuzija, viskas yra muilo burbulai ir muilo burbulai kažkada sprogsta. Žinai, vieni yra atsparesni, kiti yra greičiau sprogstantis. Ir kada jis sprogsta, tu supranti, kad tu stovi kažkur vidury niekur. Ir kaip ir tave nuvylė, nes neįvyko, arba lūkesčiai nepatenkinti. Aš galvoju, kad bus kitaip, aš galvoju, kad jausiu kitaip, aš galvoju, kad turėsiu kitaip. Žinai, to pasirinkta ar tą yra apie išorę ir apie tą planą, žinai, koks planas suveiks. O iš tiesų, vėlgi, jeigu pradėtume nuo to, žinai, nuo tos pajautos, pajauta ne apie tai, jaučiu kur geriau, ne, pajauta aš jaučiu save. Jo, nes strategija ta, kur iš proto yra, kaip padaryti, kad būtų optimaliau, geriau yra vienas dalykas. Tai pajauta yra. Pajauta aš jaučiu save. Aš jaučiu, aš renkuosi ne planą A, B, C ir Ž. Aš renkuosi save. Tada man nereikia rinktis. Taip, visiškai jaučiu. Aš susirenku galimybės, bet rinktis aš galiu, žinai, ne vyrą A ir vyrą B ir vyrą C. Aš renkuosi save. Kaip aš jaučiuosi su vyru A, vyru B, su vyru C, darbe A, darbe B, darbe C projekte. Ir jeigu aš jaučiuosi styga, įtempta ir investuojant į savo gyvenimą ir laiką į kažkieno žaidimą, bet praradusi tą, žinai, jausmą. Aš mėgaujuos. Aš veikiu ir mėgaujuos. Tada aš save išduodu. Ir taip aš turėsiu rezultatą, formą. Bet toje formoje nebus turinio. Tai bus, stiklinė be nieko. Butelis tuščias. Ir tuo tarpu ala kaip forma
man taip kviečiasi mintis, kaip forma, bet ta iliuzinis tas kambarys, jisai leidžia mums pažinti save. Ir jeigu mes savo leidžiam jį patirinėti, šitą iliuziją, ne, vat, šitos santykius, šitą darbą, tai kodėl mums būna taip užstringa, žinai, tas tie buvę darbai arba tas, ne, kažkokia praeitis, kurios nori atsikratyti, nusikratyti. Ir tuo pačiu, kokia tai yra ta kaupiamoji patirtis, kur, žinai, o aš ten buvau 10 metų kažkur kažkiam kambarį, kur dabar aš kai iš jo išėjau, sakau, wow, žinai, kokį aš turtą įsiturtinau savyje. Tiesiog tai tas intervalas kažkoks tai buvo, kur aš turėjau užėjti, kaip ir mes užeinam į darbą tam tikrą, ne, 5 metus dirbam vienur, po to pasižiūrėk, žmonės visiškai profesiją pakeičia, ar ne, su kuo jisai išeina, su tokiais įrankiais iš to žaidimo aikštelės, jisai taip ištreniruotas įvairiai, žinai, ir kuo daugiau mes jų aplankom, tuo tas žmogus jisai turtingesnė savo patirtim. Milana, aš nesakau, kad taip kiekvienam reikia. Tu dabar kalbi iš tos būtent savęs pasirinkimo paradigmos, nes kai tu renkiesi save, taip, tau nėra blogų patirčių. Nėra, iš tiesų nėra. Tau nėra švaistimo, tu investuoji į patirties patyrimą. Ir tu ekspedicijoje į gyvenimas įsivaizduoji. Visiškai. Tu eini ir ragauji, užžodį, regi, supranti, ir tau rašosi patirtis, žinai, va, tavo biblioteka pildosi. Ir jeigu tu būni ten ir sąmoningai supranti, va, aš tyriu tol, kol jaučiu, kad iliuzija neima viršaus. Taip. Aš joje neištirpau. Taip, nes jeigu ištirpai, aš praradau save. Taip, aš susitapatinu, įsivaizduoju su kokiu nors savo, tarkim, karjerą. Žiūrėk, kaip įdomi, kai žmonės kalba, o tu kas? Man tas klausimas visą laiką, aš galvoju, kaip čia dabar atsakyti? Ir žinai, jeigu nueitum senoviškas kapinės Lietuvoje, ir ten, čia ilsis, ten kunigas, čia inžinierius, čia mokytojas, čia gydytojas. Ir tas senovinis, supranti, ta savirealizacija buvo būtent apie tai, aš tam kambarį pasiekiau rezultatą. Ir po šiai dienai daug žmonių taip, žinai, aš mama. Ir aš tada klausimas, o tu ir gimei mama? Sako, ne, gimiau mergaitė. Supranti? Arba aš ten kokią nors nusipelnusi. Diplomas. Žvaigždė. Aš diplomas. Žvaigždė. Aš pripažinimas, aš statusas. Supranti, kad tada tas kambarys įstais laik, muilo burbalas tai sproksta, tu negali dirbti su saulė, nebent tau pasiseka ir tu miršti anksčiau negu statistinis. Jeigu, supranti, tavo statusas baigėsi ir tu išeini į pensiją ir tu tampi nieko. Ir tada neviltis, nes tavęs tai pas tave nėra. Yra tik tai prisiminimai apie laiką, kuriame tu neva tai buvai kažkuo. Supranti? Ir tas kažkuo tai yra kitų žmonių pripažinimas, reikalingumas, supranti? Bet tikroji savirealizacija, ne tai apie ką čia, žinai, pezama. Yra apie tai, kai aš žinau, kas aš esu, visada buvau, esu ir būsiu. Aš žinau, kas aš. Va ta trejybė, žinai. Ir aš gyvenu, aš į ją, per šitą kūną, jinai atėjo patirti gyvenimo. Ir aš dabar misijoje. Tu dabar ekspedicijoje gyvenimas įsivaizduoji konkrečių laikų, žemėje, kai viskas kinta, kai vyksta perversmais visom prasmėm. Aš sakau, kad kaip čia taip gimti, supranti, kad ir vargo epocha pasibaigė, klestėjimas prasidėjo, naujos vertybės, plutoniškai, naujos svajonės nuo kitų metų. Supranti, viskas kinta ir mes tame. Ir mes suprantam, kad viena audra praužė, galvom, pagaliau, ne, bet tu negali. Yra kita, antra, trečia, ketvirta. Būtent taip mes tame, kad neužsilikti. Supranti, nesirink iliuzijos, rinkis save. Reikia iliuziją. Kaip į karuselę, žinai.
Tu nueini karuselės, patiri malonumą, jeigu tave suvimdė, tu supranti, oi, ne, stop, jau ten aš neįsiu, eini įsivėmi ir sėdi kaviniai. Arba neini ten, supranti? Tai va, čia va apie tai, kad ir net jeigu suvimdė, tu sakai, wow, kokia patirtis, įsivaizduoji, wow, man pavyko. Ir tada tavo gyvenime, žinai, dominuojanti būsena yra džiaugsmas. Supranti? Bet skirtumas nuo tos prieš tai buvusios tos paradigmos. Parduodu save ten. Tai jog, kai tu savęs nepasirenki, kai va, tu neturi to ryšio, tavo džiaugsmo šaltinis visada yra išorė. Turiu džiaugiuos, net praradau, wow, tai yra didžiulė nelaimė, tai yra netektis. Supranti? Bet iš tikrųjų mes tik nieko negalim turėti. Kas išoriai. Čia mes tik tai įsivaizduojam ir užbrentinam mano. O dabar man pasako, žinok, ir aš tokiuose kaip dviejuose pasauliuose, tai visiškai jaučiu, ką tu kalbi ir to pačiu mintimis, ne mintimis, bet žinok, tiesiog vaizde ir pojūtyje sėdžiu. Esu vienoje situacijoje, kaip pačią žiemą buvau Kalifornijoje ir kaip neatsitiktinai, bet atsidūriau ant trapez, nežinau kaip lietuviškai trapezija vadina, ten kur tuos šokis, žodžiu. Trapecijas. Trapecijas vadinasi, taip? Na, tai cirka artistai, žodžiu. Taip. Ir aš atsidūriau tokiame žaidime. Kur važiuojam? Nu tai važiuojam. Atsidūriau miške su visom šitom, žinai, su to Disneylandu. Ir va tenais buvo tas taškas, kur aš turbūt, kad pajutau, nes iki to laiko buvau tam tikroj savoj iliuzijai, tam tikram savam vakume ir savam suvokime, kaip aš tyrinėju pasaulį. Ir nuo to išsikočiojama, žinai, kur ten ir drugeliai praskrenda ir baisu ir negaliu ir visą vaikystę prabėga, žinai, nes aš labai aukščio bijau. Tai pradėkim nuo to, žinai, o norisi, o net kutena. Ir tada buvo tas toksai cracking point, kur man kažkas tai manyje, žinai, atsirakino, kad Milana, tu turi, ne tik turi, bet man patinka mėgautis gyvenimu. Tas, va, čia kaip jaučiasi šitai, kaip jaučiasi. Ir tada mano akis nukrypo į tai, kas kiti žmonės yra tie, kurie gyvena ten pilnu etatu. Ir aš žiūriu vieną mergaitę, gal 1,50 m, moteris, tik mažutė tokia. Visa fit, žinai, kūnas paruoštas kaip mauglis, kaip bežionėlė. Ir aš matau, kaip jinai ten yra visiškai savo dimensijai, savo žaidimą žaidžia ir jinai ten ir turi būti. Žinai, va taip nedaug dievė, tenais ištraukti iš tenais, žinai, ir tenais kažkur kitur padėti. Ir tas, čia jos žaidimo aikštelė. Aš atėjau, pavizitavau, žinai. Paragavau. Ir aš negyvensiu tam miške ten ant to, žinai. Ir pastoviai kiekvieną dieną dabar savo kaime irgi neįsirengsiu šito, žinai, kad kočiočiausi. Bet va, tas patyrimas man davė, žinai, tokį impulsą. Bet aš galiu taip kiekvienoje patirtyje patirti tos patirties skaniausią tą dalį, žinai. Ir jeigu man patiks, aš užsiliksiu. Bet tai irgi patirti. Taip. Ir tai yra va tada tas, žinai, toks va atrodo atsidarė malonumas. Taigi viską, ką darai. Tai, ką aš bijau, tai yra aukščio. Mes paverčiam į visiškai ekstatiką, drugelius, žinai, excitement tokį, tai čia transformuoji šitą savo baimę. Ten, kur kažkas galėtų būti ne pagal tave ar nepatogu, tampa tuo tašku, kur kažkas įvyksta viduje, kur ateina suvokimas, kad, dabar aš turiu iš tikrųjų, duodu savo teisę patirti gyvenimą gražiausiam jos spalvom. Netgi tada, kada ateina liūdesys. Laisai būna gražiausios liūdėdiškiškos spalvos. Žinai, tas, kur yra skanu būti tame liūdesyje, kur yra skanu būti tame džiaugsme, kur yra skanu būti patirtyje, kur yra taip pasiutiškai nepatogu, bet ten skanu yra. Nebūtinai aš kiekvieną dieną tai valgysiu. Taip, bet yra va tas... Bet va, matai, vėl tu kalbi jau iš tos kitos paradigmos.
Supranti? Taip, nes Milana, reikia, nes tu tas kalbėjai yra apie tai, kad ragauti. tai ne iššūkis, žinai, vat kitas žmogus, aš dabar turiu susidoroti su savo aukščio baime, aš eisiu ir ją nugalėsiu, ją nusikratysiu, ją sulaužysiu. Kova. Taip. Ir mano tikslas. Tavo tikslas visai kitoks. Nu, baimė, aha, nu taip, aš ją turiu. Nu, kodėl blogai? Nu, turiu, vat jinai yra. Aš čia blogai ar gerai, ašgi neteisėjai ir ne prokurorė, kad čia, žinai, nagrinėt gerai blogai. Turiu. Einam baimę paragauti. Einam baimę paragauti. Nekovot. Einam Vyktas mintis paragauti. nuo savęs, žinai, kaip susidoroti su blogomis mintimis. Čia iš tos paties. Taip. Dorok ir susidorok. Aš apsiginklosiu ginklais. Taip. Sukasiu dantis, suspausiu lūpas ir eisiu kariauti su savo ydom. Žinai? Taip. O tai, žinai, nu, kaip vis laik sakau, viskas, ko mes norim atsikratyti, pasilieka su mumis, kaip apdovanojimas už mūsų pastangas. Čia berta žodžiai. Supranti? Štai, nu, neįmanoma šarvų sukrekinti ir nuplėšti nuo savęs, nes kartu sodą nuplėšia. Bet jos galima to tokiu, žinai, švelnių džiaugsmų, švelniai su savim, žinai, va, su tuo, kas aš esu. Švelniai su savim. Mes taip norim įtikti kitiem ir tiek stramužinam save, kad visą švelnumą, jeigu mes žaidžiam tą žaidimą, atiduodam į išorę. O su savim mes, žinai, su rimbais. Taip. Su pagaliais. Čia taip švelniai, einam baimę. Žinai, va, jeigu tu pasakysi ne, tai, nu tai ne. Nu, tai, bet gal paragaujam. Taip norisi man paragauti. Leisk man paragauti va šitos patirties. Aš nešokinėsiu tom trapecijom, aš netapsiu cirko artistė. Ne, bet aš mano kolekcijoje dar tokios patirties nebuvo. Būtent. Supranti? Ir tai yra nuostabu, bet be kita ko, aš nežinau, galbūt aiškus, aš turiu tą, kad aš savo realybėje gyvenu, ta prasme, kad ir aplinką mes, žinai, visi dėliojamės, kuruojamės, magnetizuojam ir taip toliau. Bet aš tai matau aplinkoje iš tiesų žmonių, kurių nėra mano draugai artimi, ar ne, bet tas, kadangi yra klientai, pas mane santykiai ir panašiai. Ir pavyzdžiui, aš tikrai labai noriu pasidžiaugti, kad yra žmonių, kurie ir keičiasi, kaip, pavyzdžiui, pas mane privačiai ateina apsilankyti, pavyzdžiui, ateina moteris, aš noriu tik rumbos ir tik su rankom. Žinai, va tas patyrimas, kas yra rumbai būti su rankom ir apie ką yra rankos, žinai, kas čia per repeticiją, žinai, seniau, aš tai taip nedirbu, aš valsą dėstau čia ir rumbos viską, žinai, nu nes, ne, aš noriu patirti, kaip juda rumboje mano rankos. Nuostabu. Ir mes turim 5 pamokas rumbos rankų patyrimo. Ir tai buvo patirtis tokia man irgi, bedėstančiai tas rumbos rankas. Tokia ir tai moteriai irgi patyrimas. Ir visa tai vardan va tokio kažko neragauto. Nes iš šokių repkę aš galiu nueiti ar taip. Mes žinom, kaip ten taip reikia dirbti, supranti, o jinai ateina ir jinai nori feelingo. Ir aš sakau, bring it on. Aš būtent taip ir noriu dirbti, žinai, nes tada man tai yra nedarbas. Bet 2, 3, čia, šitam etape aš jau dabar biški noriu iškvėpti šitą etapą. Bet jeigu tu sakai, kad tu nori kvėpuoti rankomis per rumbą. O kas sakė, kad to negalima, tai naujas atradimas, įsivaizduoji. Ir save, ir ragauja per rankas. O, kaip tas kūnas, o kaip ta rumba, o kaip muzika kūnas yra aš viduje. Supranti? Bet va čia savirealizacija yra apie tai, kad tu esi laiminga einant savo gyvenimo kryptim. Va, tu turi tą kryptį. Ir žinai, va, jeigu vėjas papūtė permainų ir kryptis pasikeitė, Taip. Einu dabar ten aš irgi nebuvau. Supranti? Ir va čia sakau, 2 pasaulyje iš tikrųjų 2, vieni pagal planą, dėl plano, dėl rezultato. Ir kol jie eina, jie negyvena. Jos nėra, žinai, yra vertinimo kriterijai, reitingavimas, blogai gerai. Įskaita, neįskaita, susimovė, nesusimovė. Spranti? Ir tada per bausmės, per kaltį ir bausmę. O yra kitas pasaulis, kur aš nieko nesirenku iš to, aš imu viską
Aš imu viską. Nu, jeigu aš esu savyje, tai vadinasi laikas irgi nelinijinis ir viskam. Jeigu iš tiesų noriu, man laiko užteks. Ir viską paragauti aš galiu. Ir man nebūtinai ten, supranti, totaliai į kažkokią patirtį. Bet jeigu aš nestiga, jeigu aš nebijau suklysti, o nebijau suklysti dėl to, kad neturiu prievolės pasirinkti ar tą, aš imu viską, žinai, aš sakau, nesirenku, aš imu. Ir būnu ten, kur man yra man gerai ir yra man malonu. Man malonu, tai, man neskaudu, aš visą laiką, žinai, ten einu rožių patalu, bet taip nebus. Žinai, tu eisi rožių patalu, tau atsibos, tu net nesupras, kad čia tas rožių patalas. Žiūrėk, kiek kartų mes nuvažiuojame į kažkokią vietą, gražią. Ta pati Toskana, ar ne? Ir tai pirmas vakaras, praleisčiau žvelgdama į šitą tolulį visą gyvenimą. Antros dienos popietį tau jau tai tampa, tiesiog įprastų vaizdų ir tu jau taip pat nesidžiaugi, supranti? Jau rutina. Supranti? Bet tada, žinok, kai yra pas mane gyvenime, tai yra man raudona vėliava. Jo, dėl to, kad tas, žinai, kai jeigu tu esi Toskanoje, jeigu aš esu Toskanoje ir niekas, tai yra, aš manau, kad niekam nepaslaptis, kad tai yra iš tiesų nuostabiai graži vieta. Čia net neskonio reikalas. Come on, grožis yra grožis. Taip. Tavas nėra dalykai, klasika, kurie... Kur net neverta ginčyti. Come on, jo, net neverta diskutuoti. Bet žinai, jeigu tu jau... nes aš žinau pagal savo būseną, aš galėčiau būti ta moteris, kuri antrą dieną atsikelia ir yra nelaiminga Toskanoje. Aš būdavau ta moteris. Būdavau labai daug kelionių, nes labai daug kelionių turėjau, kur galėjo atrodo pradžiuginta išorė ir nepradžiugindavo kažkodėl. Arba maršrutas taip greitai keisdavosi, kodėl keisdavosi, nes tą antrą dieną tau jau mažiau gražu pasidaro, taip? Tai man tai, tenais Toskana man ir yra apie tai, kad mes žinom, kad tai yra totalus rojus. Kaip tu jauties, ar tu gali ištverti šitą rojų? Žinai, 6 nakvynės. Ar gali ištverti šitą malonumą ir būti šitame malonume, ne įjungus savo vidinio iliuzinio kažkokio tai mygtuko, kur kad kažkas tavęs vėl ten. Bet, Milanu, koks yra dalykas pas mus? Mes, jeigu įprantam, tai tampa rutina, tas buitekas, kaip sakau, žinai, už tai mums reikia kontrastų. Taip, sutinku. Ir tada mums nuo rožių reikėtų į kaktusų giraitę, žinai, pavaikščiot basom. Taip, kontrastų reikia. Aha, matai, čia ir kaktusai, ir dūrė. Tai ne apie tai, kad aš čia susimoviau, supranti, bet tam, kad palaikyti savo pajautą tonuse, supranti, mums reikia kontrastų. O jeigu žmogus galvoja tik apie malonumą, jis jame taip užsiliuliuoja ir tas malonumas tampa tą iliuzijos kambarys. Supranti? Taip. Tai o jeigu tu viduj ir ragauji viską. Ir kaifuoji nuo kontrastų. Pasižiūrėk, kaip Lietuvoje pas mus yra žiema, pas mus yra pavasaris, pas mus yra ruduo, pas mus yra vasara. Visai kitas pasaulis, kokį lapkritį ir dabar vidurvasarį. Taip. Ir tai yra visas grožis kontraste. Visas grožis yra kontraste. Ir tiesiog dabar mes apsisprendžiam, kaip, visai, nori plano, eik su planu. Nori rezultatų, eik dėl rezultatų ir gyvenk dėl rezultatų. O nori ir ten realizuokis, žinai, laikinai tuose muilo burbulos. O nori patirti tą džiaugsmą tikrą, žinai, džiaugsmą. Vadinasi, tu renkiesi save, ne kitus. Žinai, sako, kai aš renkuosi kažką išoriai, aš tai parduodu. Brangiau, pigiau. Kai aš renkuosi save, aš ištikima savo. Ir aš tiesiog patiriu gyvenimą. Bet iš kur atsiranda tos skylės, žinai?
Žinai, kodėl parduodam, kodėl tai vyksta. Žinai, labai faina mūsų paklausyti, dabar sakyti, kad, žinai, atsistoju vidury ten lauko ar ant piliakalnių ir sakau, aš prisiekiu dievam visą tai, kad aš renkuosi save. Nu, negali tu savęs pasirinkti, jeigu va čia yra skylė. Jeigu tu iš principo esi trūkume, tų 3 kokybių. Man tas yra man nesaugu. Va šitas momentas. Va tų 3 kokybių, būtent saugumas, meilė ir saugų, turtinga, esu mylima. Nes, supranti, aš pažįstu daug žmonių, kurie... Tai yra tiksliai, ko moteris ieško. Jo, bet supranti, tiek vyrų, tiek moterų. Žmogus turi namus, žmogus turi ten kokį nors ten sargybinį šunį, žmogus turi signalizaciją ir eina, signalizacijos štatą eina mėgoti ir mėga su signalizacija. Ir man nėra juokinga, bet aš suprantu, kad žmogui yra nesaugu. Supranti? Taigi mes daug turime labai baisu prarasti. Ne, čia netgi ne apie tai. Nesaugu, tiesiog viduj nesaugu. Ta prasme, ką tu ten gali prarasti, žinai, jeigu viskas apdrausta. Dar atrasi, kaip prarasi. Bet esmė, supranti, apie tą vidinį tokį nesaugumą. Basikomenai sėdi, kas dabar nemato, girdi, tai basikom. Nu, man taip smagu. Tai man tas savo pėdutės, tai fantastiškas. Tai sprendėm, o turtinga, irgi kitas dalykas, mes labai kas yra turtinga. Turtinga aš turiu. Man, ta prasme, aš taikoju su visko, kas mano gyvenime yra. Turtinga nepriklauso nuo skaičiukų. Nu, žinai, mes sėdim 3, ar ne? Kiekvieno mūsų turtinga yra skirtingas, ar ne? Jeigu mes ekvivalentų piniginį. Bet viduj yra būsena tokia, žinai, turtinga. Aš turtinga. Pažįstu daug žmonių, kurie neturi pinigų, daug. Statistiškai, vidutiniškai. Viduj, tas žmogus yra toks turtingas. Nežiniom, ne ten, žinai, erudicija, ne, tiesiog turtingas. Ir yra daug žmonių, kuriem milijonus kartų sako, myliu, neša gėles, rašo žinutės, postus, o jis viduj vis ieško meilės, nes jaučiasi meilės stoka, žinai, tokia meilės stoka. Ir dažnai, žinai, žiūriu, kodėl žmogus elgiasi taip ar kitaip. Aš noriu būti mylimas, todėl, kad pelnyt meilę, pelnyt. Ir kuo labiau nori, tuo labiau gauna to srauto, o jo neužtenka, žinai. Todėl, kad čia širdį yra skylė. Ir, žinai, ir mes galim diskutuoti labai aukštai, giliai, plačiai, bet viskas susiveda vis tiek, žinai, tokį pamatinį dalyką. Ir tu, Milana, tai išmanai kaip niekas gerai, nes tu savimi taip praėjai, perėjai ir tu esi, tiesiog to įrodymas, žinai. Va čia, ten, kur širdis, yra vieta, kur gyvena vyriškojo prado kokybė. Tu kaip pasakytų, dabar pasakai, kai ta širdis, žinok, ir man taip ir Brené Brown žodžiai nuskambėjo, tas wild heart. Laukinė širdis, žinai, nes ta širdis tokia, širdelė, love. Žinai, tas toksai skystas, žinai, įsimylėjau, praradau galvą, žinai, iš tos serijos, the wild heart. Ir jinai turi tiek drąsos padaryti bet kokią revoliuciją tavo gyvenime, jeigu reikės tam, kad pakiltum, tam, kad išsiplėstum, tam, kad atgimtum, tam, kad reinkarnuotumės dar kartelį šitam gyvenime, žinai, įmanoma tai ar neįmanoma. Jo, the wild heart, laukinė širdis. Pirma pradė. Visiškai. Pirma pradė. Ir jis sako, aš tave myliu. Arba, ne. Ir ta širdis, supranti, ta vieta, jinai duodanti. Jinai duoda. Nes jinai skirta duotų. Bet kaip ją pripildyt, kaip ją turėt. Kaip ją pripildyt, tavo? O aš apie tai ir sakau, kad tu labai puikiai žinai šitą dalyką. Ten už nugaros stovi tėtis. Tėvelį linkėjimai į Australiją. Ir mano linkėjimai tavo tėčiui į Australiją. Dėkoju. Mano tėtis patapo australas, nes nebeturi Lietuvos paso, va, matai? Žinutė informacinė, ką Lietuva padarė. Taip. Supranti? Taip, mano tėtis.
Mylimiausias. Žinai, sakau, aš nenustos turbūt kalbėti, žinai, mes gyvenime realiai turim tik vieną pasirinkimą. Būti turtingu ar būti teisiu. Turtingai ar teisiai. Būkim biedni, bet teisingi. Yra toksai posakis būdavo, atsimeni? Jo. O turtingai vadinasi saugia ir mylimai, vadinasi laimingai. Arba kitaip būti laimingai ar būti teisiai. Ir laimingos žiūri į ateitį, iš čia ir dabar. O teisiasi ten praeitį su viskuo, kas nutiko. Ir jeigu tu nežiūri į ateitį iš čia ir dabar ir sakai praeičiai, žinai, viskam, kas buvo už nugaros, mes turim 3 praeitis, mes turim praeitus gyvenimus, mes turim savo giminę, mes turim laiko atkarpą nuo virkštelės nukirpimo iki dabar mano įkvėpimų. Supranti? Ir žinai, kaip galima atsukti ateičiai subinę ir reikia taisyti, ginčytis, nesutikti, verkt, raudot, kankintis, ten praeiti. Nes tu aiškiniesi, kaip toj konsteliacijai, kaip tu kažkada tai rodai, jeigu galėtum biškelį taip garsiškai garsinti. Bet ar ne, kai mes atsisukam į praeitį veidu, tai natūraliai gaunasi užpakalis ateičiai. Jo. Nes mes nusisukam. Nugara, literaliai. Mes gaunasi nusisukam nuo ateities. Mes gyvenam ir kuriam ateitį. Taip. Jinai nėra sukurta. Ir mes ją kūrėm. Kokią sukursim, tokią turėsim. Ir kur tu žiūri, į kurią kryptį tu žiūri. Tokią būsim laimingos. Ir tokią mėgausimės, supranti? O jeigu pas tavęs skylė, tu neturi iš ko kurti. Žinai, tu automobilis, kuris turi benzino baką, arba elektrinė, žinai, tą bateriją, žinai, bet bakas tuščias. Ir ką tu važiuoti, tai negali, tu esi automobilis, bet bakas tuščias, arba bakė yra ten litras, bet tu iki Palangos niekaip nenuvažiuosi. Žinai? Pavažiuos kažkur čia, žinai. Man atrodo, lietuviai visi žino. Supranti? Tai kas pripildo tą baką, iš kurio tu gali judėti priekį. Jeigu tu, čia vėlgi pozicija, čia vidinė pozicija. Jeigu tu supranti, kad šitam gyvenime viskas yra teisė. Viskas taip, kaip turėjo būti. Viskas pavyko. Viskas pavyko. Nėra nei vienos patirties, kuri būtų bloga. Ir taip, Irala, ir žinau, dabar tavęs klausau ir taip atrodo, kaip kad tas atrodo, norėtųsi, kad kiekvienas žmogus tą išjaustų, žinai, kai mums atrodo santuoka subirėjo, nes aš, pavyzdžiui, esu oficialiai išsiskyrusi moteris, ar ne? Mano vaikas negalėjo gyventi toj pačioj biologiniai šeimoje, tarkim, ar ne, pagal priklausomai nuo mano pasirinkimo. Ir kaip iš tikrųjų kažkam tai taip iš šono žiūrint atrodo, kaip statistinis faktas kažkas nepavyko, o aš nemoku apsakyti, ant kiek man pavyko. Tu supranti, aš iš tikrųjų filinu, kad man, ant tiek pavyko. Tas mano vaikas, tai iš viso kosmosas kažkoks. Tai tavo projektas, santykiuose, projektas, meilė. Ir vaikas pavyko. Vaikas pavyko. Patirčių belenkiek gražiausių. Ir gale dienos, žinai, ačiū Dievui, kad dabar mums pavyko būti atskirai. Pavyksta būti atskirai. Ir tiesiog viskas nuo pradžių iki galo. Tu savęs nepaukoji dėl to, kad vaikas augtų biologiniai šeimoje. Ir, žinai, daugelis moterų, žinai, sako, aš jo nemyliu, aš jaučiuosi save išduodanti, aš jaučiuosi aukojanti savo gyvenimą, nes, ką aš turiu laiką ir energiją, ar ne? Aš tai aukoju dėl vaiko. Tokiu būdu vaikas auga ir mato mamos, arba to, kuris aukojasi, prieš akis skolos lapelį. Taip, aš tai padariau dėl tavęs. Tu dabar man skolinga. Ir žinai, kaip vaikai tai supranta. Aš turiu tau atiduoti tokią pat monetą. Nes jeigu tu paaukoji savo galimybę realizuotis, paaukoji savo laimę, paaukoji savo karjerą, aš irgi negaliu sau leisti to patirti, nes man visada prieš akis tavo mamo skolos lapelis.
aš skolą moku. Aš negaliu sau leisti būti laimingai tavo nelaimės akivaizdoje. Supranti? Ir vat, bet mama tai aukojosi visiškai dėl kitko. Dėl to, kad jeigu aš bus nelaiminga, tu būk laiminga. Bet kitaip suprantama. Tarsi nori išpirkti tą, žinai, nupirkti bilietą tą į laimingesnį gyvenimą. Ir ką aš noriu pasakyti visiems tėvam, visom mamom. Ko reikia vaikui? Vaikui reikia laimingų tėvų. Supranti? Ir jeigu jūs paklaustumėt savo vaiko, ko tu nori, sakytų, laimingų tėvų. Tai jeigu jis geba tai išreikšti, vaikam reikia laimingų tėvų. Laimingi tėvai žiūri į ateitį. Ir atsukę nugarą praeičiai, nesubinę nugarą, nes nugarą mes atsukam tam, ko pasitikim, žinai. Prantam, kad viskas, kas buvo teisingai, aš patyriau gyvenimą, aš turiu tą patirčių biblioteką. Galiausiai, kai aš numirsiu, jog nei namo, nei mašinos, nei akcijų, nei kriptovaliutos, aš su savim neįsinešiu jokių būdų, viskas liks čia ir kas ten žino kaip bus. Ta mano esybė paims tas patirtis, supranti? Aš jas kraunu, aš investuoju, aš neleidžiu laiko, aš investuoju į laiką patiriant patirtis. Taip, ir aš dabar, kai kalbu, žinai, irgi seniau sakiau, jokaudavau savo, net kiek aš išleidau pinigų, fizinių pinigų kelionėm. Tu investavai. Jo, tai galėjau turėti jau labai tokį upgradeintą namo variantą, žinai, nes tikrai daug. Bet ne, dabar viską, ką aš nešu, aš visą pasaulį savyje nešu, tiesiog atrodo ir kaulasi, ir čiulpasi, ir viskame, kame, žinai. Tas visas pasaulis, visas patyrimas. Ir dabar aš suprantu, kodėl tai aš dariau, bet tas širdis, žinai, laukiniai, jinai vesdavo mane. Logikos neturi, visi spaudžia, kad tai logikos nėra ir pasižiūrėk tu pagaliau į matematiką ir šiandien dienai galiu pasakyti, kad žinai, mano širdies matematika yra pati fainiausia ir milaniškiausia matematika, kokią aš sutikau kada nors gyvenime. Ir tai yra mano gyvenimas, visas patyrimas, tiesiog niekas iš manęs iš mano sistemos to negali atimti, žinai. Ir tai yra ta geriausia mano investicija, kada nors buvusi. Ir tik kad po tam tikro laiko, turbūt, žinai, tik keli turi tos dekados prasisukti kartais gyvenime, kad suprasčiau, žinai, apie ką tai buvo, kodėl tai buvo. Bet man reikėjo pamatyti viskas, kaip yra pasaulyje, visus iliuzinius kambarius. Žinai, aš noriu pamatyti. O dabar yra kitas etapas, kad aš malonume būnu. Milana, klausimas man tavo. Būnant malonume ir turint viduj tos turtus, tu skurksti išoriai? Ne. Supranti, čia visas ir dalykas. Kai viduj pilna, tada išorė atspindi vidų. Tu orientuojas į išorė negali sulysti vidų. Supranti? Ir vėlgi, jeigu mes kalbėsim, Milana, apie tavo receptą, kodėl taip yra, o todėl, kad tu turi už nugaros tėtį, supranti? O tai stovi tau už nugaros, o tai stovi tėtis ir mama stovi už nugaros. Mama iš kairės, tėtis iš dešinės. Ir jie laiko tokias, žinai, kaip kištukus, rozetės. Mes apie mamą dabar nekalbėsime, kadangi apie tai išėjo, žinai. Ir jeigu aš stoviu nugarą į praeitį, nesvarbu, ar aš pažįstu savo tėtį, ar ne, aš jo nepažįstu, ar jis ten augino mane ar gavau aš iš jo dovanų, ar turto, ar aprūpino. Iš esmės viduj, supranti, čia yra tas, žinai, klikas čia. Teisinga ar laiminga? Teisinga ar laiminga. Jo, ir jeigu aš noriu būti laiminga, vadinasi, žinai, galbūt aš dar šiandien nesuvokiau prasmės, bet, jis tą savo kryptimą aš kažkada tikrai suvoksiu. Aš suvoksiu. Supranti, aš šiandien neužsikrausiu dėl to ir negraušiu, žinai, visų knygų ir seminarų pasaulyje. Bet aš neabejotinai suvoksiu. Bet jeigu tas tėtis stovi už nugaros ir laiko tą, žinai, 2 milijonų vyrų adaptorius tau, nes tu esi naujas modelis, supranti. Yra tavo tėtis. Naujas modelis, nauja Tesla, žinai. Visiškai, supranti. Ir į tave kraunamos kokybės. Vat jeigu tu stovi su taika širdyje ir su
tą poziciją vidinę, viskas, kas buvo teisingai. Vadinasi, tu pajungime taip, čiung, ir vat per tėvo tą liniją, vyriško prado liniją ateina jausena saugų. Taip. Vaizduoja, nes tėvas už nugaros. Labai įsivaizduoju. Ir mano širdyje tada man saugu. Jeigu man saugu, aš neieškau kito tėvo. Ar tai būtų vyriškininkas, ar tai būtų vyras, ar tai nedarau iš savo sūnaus savo tėvo, supranti, iš draugų, iš draugių, iš žmonos, supranti, va, tėvo sublimacija, pakaitalas. Nes jeigu aš esu tame, mane krauna, supranti, va, mane krauna iš nugaros ir ta kokybė saugu, aš tampu man visur saugu. Visur saugu, ten, kur visi bijo, man saugu. Ir aš nemoku paaiškinti, žinai, logiškai, kaip čia taip. Man, žinai, vat, nuo to mano tikėjimo ir jausenos, kad saugu, man realiai saugu, nes niekas nevyksta, žinai, to, kas galėtų man būti nesaugu. O toliau dar kartu, vat, per tą laidą tėviškai ateina kokybė turtinga. Aš pripildyta, aš turtinga. Tai ne apie tai, kad aš... Galima turėti daug, bet jaustis neturtingai. Aš žinau šitą jausmą puikiai, ypatingai tėviškosios linijos. Nes mano tėtis, kadangi jau galima šiek tiek, kad mano tėtis daug metų buvo fiziniai atskirti nuo manęs, tai yra nuo 13 metų, ar ne? Tai labai ilgas laiko tarpas, kada mes nebuvom fizinėme kontakte, kars nuo karto Azijoje ten susitikdavom tratata, bet vat, nėra to fizinio, nėra kasdieninio. Ir aš, žodžiu, šioks toks šeimos palaidukinė situacija visą gyvenimą būdavo tam tokiam šeiminiam fone. Ir nepaisant to, kad visą laiką jaučiau labai artimą ryšį ir labai didžiulę meilę tėčiai ir be kito ko tiesiog net stebėtinai iš kažkur neegzistuojančių priekaištų jo linijai, nes mes surandam, žinai, kur ten nuolatos bumbėti, žinai, ar būti nepatenkinti. Arba netgi labiau sekasi, pavyzdžiui, galbūt man bambėti ant mamos negu ant tėčio, arba ant tėčio negu ant mamos, žinai, mes pasirenkam, ant kurio tipo labiau pykti, žinai. Jo, tai užteko, žinok, vat, turėjau tą saugumą, vat, ką tu dabar pasakoji, asmeninę patirtį, fizinę, tada, kada nuvažiavau pas tėtį į Australiją, ir vat, kaip dabar pamenu, tas apsikabinau tėtį ir tėtis man spurda, nes nepratęs, kad aš apsikabina kas nors tiek ilgai laiko, ir aš sakau, tai dabar tėtį, dabar tu pabūk, aš noriu priglusti ir dabar tu pabūk. Ir aš apsikabinau ir tas jausmas, tas saugių tokių pečių, tu visko, ir man va tiek reikėjo, kad aš pasijuščiau kaip moteris jau saugi. Jo, ir man nereikia dėl to, kad aš neturiu tėčio, nes ten ar jisai toli, ar ten per prastas, ar ten per dar kažkoks, ar ne, mes skirtingose irgi kiekvieną savo scenarius. Man dėl to nereikia šliaužioti iš paskos vyro ir prašyti, žinai, tai gal mano tėtukas pabūsi dabar, žinai, sugar daddy, žinai, arba dar kažkas tai. Nes moteris šitaip, čia va tas taškas ir yra, mes taip save parduodam. Būtent. Dėl to, kad ir mes nenorim parduoti, ir mes net nuo to nesam tos, žinai, blogosios tos, kur pardavėjos. Jo, pigiosios, jo, tas iš sielos prasme, ta pigiosios. Bet tai yra natūralus instinktas moters, tas aš noriu saugumo. Būtent. Ir tai yra gražu ir pasižiūrėti savo šitą aspektą švelniau, važinai, man toks norisi, it's okay. Taip, kas tai yra energetinė prostitucija. Ta prasme, kai mes save vienur kitur pardavinėjom dėl to, kad mes kažkur kažko nerandam savo viduje ir moteriai papulti į šitos tuos rautus vienokio vyro glėbį, kitokio vyro glėbį yra labai labai paprasta. Bet tai nėra, bet tą suvokti, kad tai kyla dėl to, kad aš nesijaučiu savyje saugi. Ir viskas tvarkoj. Ir čia nėra kažkokia nuodėmė, kad vieni santykiai buvo vienokie, galbūt ne taip turėjo būti. Kiti santykiai galbūt ne taip turėjo būti. Kažkur čia praradau save, kažkur ten per daug leidau, kažkur čia nusižeminau, kažkur čia save išdaviau ir taip toliau. Milana, bet irgi patirtis. Čia nėra blogai, čia nėra kaltė, neturėtų būti. Bet žinai, kartais tas atrodo, kad, žinai, ar ten iššvaistei laiką, ar ten dar kažką, ir mes taip dažnai užstringam, pavyzdžiui, netgi po tos pirmosios santokos, žinai, po pirmosios santokos nebūtinai niekada nebeatsitinka, pavyzdžiui, antroji, ar ne, ar ten dar kažką. Tai, kai mes toj ir užsibūnam toj nuoskaudoj kažkokioj, tai vietoj to, kad suprasti, mano pasirinkimas buvo dėl to, kad aš galbūt tą akimirką, čia ne mano istorija šituo atveju, ne, bet man tėtį reikėjo tiesiog apkabinti fiziškai,
kad aš pagaliau jaučiuosi saugia. Ir tada man viskas prablaivėja tiek akyse, tiek širdį, tiek mano klubuose taip pat. Ir aš pradedu visai kitas patirtis susirinkinėti savo gyvenime. Tai man, ką aš norėjau pasakyti, kad mano tėčio tas patyrimas buvo labai ryškus. Taip, tu mane masažavai jau daug laiko prieš, ar ne, bet reikėjo tos fizinės man situacijos, kad aš tą tiesiog fiziniam lygmenį pajusčiau, ką reiškia būti saugia, turint tėtę. Nes man jis visą laiką ore, mano father sky, žinai, aš taip ir vadinu, tėtis dangus. Tai įsivaizduoji kiek, bet net žinai, yra moterų, kur jau nebeturi tėčio arba nėra kaip tai pajausti. Tiesiog reikia suprasti, jis čia, tikrasis mano tėtis yra čia. Bet tas mano fizinis sala, aš ir norėjau patikslinti, kad tas fizinis mano buvo čia mano forma, buvo, taip atsitiko. Taip atsitiko, taip tiesiog atsitiko. Tau tada taip reikėjo. Būtent, ten laikų vietoje viskas buvo taip, kaip turėjo būti. Ir kitam, tai yra tas, bet čia kaip tu prafilini, kaip tu prajauti, čia tas feelingas, man jis atėjo taip, bet jisai neturi būti, tu labai teisėsi, jisai net gyvas neprivalo būti, kad tu šitą feelingą jaustum. Nes jisai tau nepradės kiekvieną mėnesį siūsti pinigų, pašalpos, ar jis tau nenupirko naujo namo, ar panašiai. Nieko neatėjo iš išorės, atėjo iš feelingo, iš jausmo vidinės būsenos, kad, ašgi turiu savo tėtį. Bet Milana, tas tavo, tas jausmas, ta jausena, kurią prisipildė, kaip ir minėjau, ten yra, įsivaizduok, 3 eina kokybės, kur jeigu tu jį priemi, nuoširdžiai, be jokių teisinėjimų ir nagrinėjimų, žinai, po kaulelį, bet tiesiog priemi. Ateina jausmas saugų, jausmas turtinga ir kas be būtų keista, tas esu mylimas ar mylima ateina per vyriškąją liniją, supranti, nes vyrai, jie tokie kieti, tie 2 milijonai vyrų, kurie stovi tau už nugaros, kurie negalėjo parodyti meilės, negalėjo būti skysti, nes, supranti, ir visa ta meilė, kuri juose susikaupė, įsivaizduoju, 2 milijonai, visą savyje sukauptą meilę investuoja į meilės banką Milaną, ir Milanos bankas gali arba priimti visą tai į širdį, sakyti, imu, viską imu. Ir dėkoju, ir imu, ir dėkoju. Ir tada Milano širdis tokia, kaip čia, žinai, jinai tokia didelė, kad jinai jau joje netelpa. Aš kalbu energetinė prasme. Ir Milanas supranta, kad, jai nereikia nei pasiaukoti, nei savęs parduoti, nei kažkokio pakaitalo ieškoti ir kad viskas jai už nugaros tokia galybė, tokia stiprybė. Ir tada Milanas suvokia savo vertybiškumą. Supranti, nes jinai yra vertybė, nes jie investuota tiek kokybių ir tiek energijos. Ir tada jinai orume, supranti, jinai vertybė, o vertybė visada orume. Ir vertybė, būdama orume, neturi reikalo, neturi tokio reikalo save nei iškeisti kažką, nei pinigą, nei darbą, nei šlovę. Jinai žino savo, kad jinai vertybė, žinai, jinai vertybė, ne vertė, vertė, žinai, taip toks, jinai vertybė. Ir ta vertybė dabar ateina į žemę ir kadangi jie tiki, visi tie, kurie stovi už nugaros ir jie investuoja, supranti, jos reikalas paimti ir pažongliruoti su tą energiją, o ir per čia, ir per čia, ir per čia, ir įsivaizduoju, kai tavim tiki ten 2 milijonai moterų ir 2 milijonai vyrų, tu tiesiog neturi šansų realiai kažkaip ten, žinai, kažką padaryti ne taip, kažkaip susimaut, bei tampos, bet, kadangi jie tave pučia, o tu įkvepi ir tada viską, ką tu iškvepi su suvokimu, kad tu reinvestuoji į jų investiciją. Ir tada visa tai, kur tu investuoji savo laiką, savo dėmesį, savo šypseną. Tu neinvestuosi ten, kur mirė, tu investuosi ten, kur gyva, ten, kur tu gali patirti save, ten, kur tu gali būti laiminga
Nes tavo funkcija, Milana, būti laimingai. Ir tavo laimė jiems, tiems stovintiems už nugaros, tavo protėviams, treneriams, kurie atvedė, kažkas skiriasi, kažkas pyko, kažkas koja pakišinė. Visi treneriai, supranti, jie tave paruošė dabar, va tai tokia, tu dabar prieš olimpinės, žinai, va tokia, va visa. Kada ten Paryžiuje olimpinės? Nuostabiausioj savo formui ir savo turyje, supranti, turiningiausiam. Ir tu, tiesiog, tu jiems skolinga tik vieną. Patirti laimę. Tik vieną. Ir kai tu patiri laimę, tada kitas iššūkis. Tas geras skolos lapelis, žinai. Ja. Ir supranti, yra kitas iššūkis, nes yra tie, kurie eina pagal planą ir vargsta. Ir tada gali būti gėda prieš jos. Laiminga, kaip čia taip. Žinai, didžiulis iššūkis, didžiulė drąsa būti laimingai nelaimėlių pasaulyje ir nelaimėlių akivaizdoje. Nes, tu tarsi pažemini. Bet žinai, pažiūrėk iš kitos pusės, o jeigu tu savo laimę įstosi labai labai saugiai, be čiurikų, saugiai iš tiesų, be melo savo ir suprasi, kad, žinai, aš laiminga ir man negėda. Dėl to, kad tie, kurie nori būti laimingi, galbūt akies krašteliu pamatys mane. Tave. Galbūt išgirs šitą podcastą, ar ne? Galbūt jis bus dalelė jų, žinai, va to apsisprendimo taupyklę, žinai, kur nusvers. Ir tu būsi ne pavydo objektas, jokių būdų ne. Bet tu būsi įkvėpimo objektas. Supranti? Šito pastaruoju laiku man neretai kildavo klausimą žinai, tas kiek padoru yra būti laimingai. Priklausomai nuo išorinių aplinkybių, nes visą laiką yra, ne? Esant šitai situacijai, žmogus jaučiasi kažkaip, arba vienaip, arba kitaip. Ir esant šitai situacijai, manai kažkokiai, aš tą per tos pokyčius savo visokiojopus labai juntu iš tikrųjų tas išgastingas, kaip jinai čia tokia laiminga, tas toks, supranti, tas sumaišti, žinai, kitų žmonių viduje ir nebejotinai tai veidrodžiuoja ir kelia jų šešėlį arba vidinį foną, nebejotinai, taip. Ir aš gyvenu kurį laiką šitame, žinai, laimės nepadarume. Reiškia, nes vis ateina tas, o čia ar padaru. Sakau, padaru. Bet tas yra ta Milanytė, kuri dar taip, žinai, prasičekina, bet dar taip biški gal kartais ne visada drąsu, ar jau čia ne per daug laiminga, ar čia ne per daug žaisminga, ar ne per daug savo leidžiu būti laiminga. Va šitas momentas, tai tiesiog, kiek vadinasi, man tokiai laukiniai širdžiai, žinai, kai tokios mintis ateina, tai tas spaudimas iš tikrųjų jis išorinis žmonėms, žinai, yra, arba dar kitas momentas, aš kartais jaučiuosi, kad aš turėčiau pateisinti, aišku, čia mano vidinis fonas, nebejotinai, turėčiau pateisinti, kaip tame aš atrandu laimę. Nes, supranti, nes aš plano, pavyzdžiui, neturiu, ar ne, tarkim, jeigu žmogus gyvena pagal planą, tai jo laimė yra tame plane, žinai. Ir jis mato mano laimę, pavyzdžiui, bet ten plano nėra. Ir jis puikiai supranta, kad ten plano nėra. Ir mes galim, pavyzdžiui, diskutuoti, aš sakau, nėra plano, bet yra labai daug laimės. Ir ir aš jam tam žmogui galiu komunikuoti, arba, tai, žinai, tas radiating from myself, žinai, iš manęs tai spinduliuoja. Ir aš jaučiu kartais tą tokį diskomfortą, kad, bet kai jisai tai žiūri tą laimę, kad laimė yra tai būti. Pavyzdžiui, ne? Tai aš esu vieną kartą išsiskyrusi moteris oficialiai. Tai aš jau esu nelaiminga pagal šito žinai, tu supranti, o aš tokia laiminga. O mes, tikiuosi, Danas, mano Danielės tėvelis nesupyks, nes pirmą kartą tikriausiai taip pasakysiu. Vieną kartą čia kažkada tai kalbam. Kalbam dėl Danielės, diskutuojam. Mokyklos reikalai yra rimti reikalai, supranti, ir mes ten, žodžiu, kyla kažkas jau ten nes jau ten kažko nepatenkintas mano kažkokiais ten sprendimai, žinai, jutiminiais, ten daugiau racijos reikia ir visą kitą ir panašiai.
Ir aš suprantu, ir jau mes jau ten suprantu, jau jaučiu, kad tuoj pradėsim burbuliavimas, pradės vykti. Ir aš taip iškvėpiau, žinai, sakau, o Dieve, sakau, mylimas, sakau, tu įsivaizduok, sakau, tau reikėtų su manimi visą gyvenimą gyventi, sakau, išprotėtum, žinai. Aš matau, kad manęs negali apsikęsti iš to situaciją, matant mane tokią, nes aš jam nebe žmona, aš jam nebe mylimoji, aš jam kažkas tokio, žinai. Ne, aš noriu pasakyti, kad ir jam labai pasisekė išsiskirti su manimi, ir man labai pasisekė išsiskirti su jumis, žinai, iš to. Ypatinga patirtis. Tai va, pratęsiant jo, ta tema, kur man nutrūko. Jo, man yra didžiulė laimė, kad mes pabuvom susituokę, kad turim vaiką ir kad dabar jau pabūnam išsiskyrę. Nes tai yra tiesa. Ir mes tą galima būti liūdėti šiai dienai, kad jo, ta laimė, kur atrodė, žinai, kažkam atrodo nepavyko. Man begalinai pavyko. Aš turėjau tokią adventurous, žinai, vyrą ir mes turim tokį kūrinį sukūrę ir mes taip darniai išsiskyrėm ir dabar taip darniai bendraujam, taip kaip darniai mums išeina, kad visiems iš tikrųjų viskas labai gerai. Bet kartais, žinai, kaip man pradžiugti, kad aš esu išsiskyrusi moteris, kiek tai yra padoru. O realiai aš labai džiaugiuosi. Iš tikrųjų, ne dėl to, kad labai buvo gerai santuokoje, labai buvo gerai draugystėje. Ir šiandien man taip gerai, mano laimėje, būnant nesantuokoje ir yra tiesiog gerai. Ir čia tas man vidinis, tas nepadorumas laimės, čia žinok ir kildavo, ir kylo. Ir ypatingai dabar šitame etape, kada aš sau leidžiu tikrai malonintis ir įgerti šitą ekspediciją, žinai, į savo visą pavadinimų gyvenimas. Kiekviename žingsnėje, tas padarumas man toks vis, aišku, jis mažiau ir mažiau kyla šitas klausimas, kiek padaru, žinai, nes išdrąsėju einant savo laimės keliu, bet jisai kyla. Ir kaip dažnai aš pastebiu, pavyzdžiui, pas moteris, kad mes tiesiog neišdrįstame. Neišdrįstame leisti savo būti laimingom. Laimingom išsiskyrusiom, laimingom netobulom, laimingom susimovusiom, laimingom pasiekusiom karjerą, laimingom transformavusiom karjerą į visiškai upside down, žinai, nuo korporatyvinės į mezgėjų būrelio sukūrimo momentą, ar ne? Ir tas tame laiminga būti, kiek tai yra padoru ir aš sakau, kad padoru. Tu supranti? Čia tas vidinis toks dalykas. Viskas, kas buvo, yra sėkmė. Viskas, kas buvo, iš tikrųjų sėkmė. O arba kitas, viskas, kas buvo, yra nesėkmė. Ir kai sustinka dvi kryptis, žinai, vieni į praeitį, kiti į ateitį, einantis į ateitį, kryptim, žinai, į ateitį, o jam viskas gerai. Ir žinai, taip, o tie einantis, tai sako, tu taip durnai šipsaisi. Kur čia nesąmonė, kur čia tokia laiminga. Nejaugi taip galima. Čia kaip galima visus mylėti, tu apsimeti. Taip negali būti. Kad krenta žmonių, jeigu iš tikrųjų labai spinduliuoji laimę vidinę ir džiaugsmu, kur, žinai, iš tikrųjų, you love everyone, žinai, viską myli, ką matai, viską myli, ką stebi. Labai žmonės, iš tikrųjų, yra žmonių, kur labai smarkiai O dabar tada klausimas tau. Taip. O tu dėl kitų ar dėl tos savo esybės gyveni? Žinoma, kad dėl savo esybės. Jeigu dėl savo esybės, tu negali jos išduoti. O jos tikslas, žinai, tas tikslas, jeigu pas kažką .ž, o jos tikslas patirti tą būties laimę, ne dėl kažko, kad turiu, o dėl to, kad patyriau. Supranti, skirtumas labai galingas. Ir tada dar vienas toksai, žinai, taškas labai stiprus. Jeigu man gėda, nepadarau, vadinasi gėda. O kai aš jaučiu gėdą, sekantis mano jausmas yra kaltė. Sutinki? Visiškai. O kaip yra su kalte? Su kalte yra vienintelis principas - kaltė išlyginama bausme. Kitaip nebūna. Mes save baudžiam. Mūsų aplinkoje, mūsų energetinėje aplinkoje įsižiebė neoninė reklama. Nubauskite mane arba aš pati save nusibausiu. Ta prasme, visi, kas mane myli, kas arčiau, jie man tarnystėje ir jie pradeda savo, kad aš pati nenusibauščiau, nes jau kaip pakelčiau prieš save ranką, tai, žinai, visai būna. Tada į pagalbą ateina artimieji su rimbais ir baudžiam mes save per 3 kokybės ir save ir mūsų aplinkui, tas
sveikata, santykiai, pinigai. Po vieną, arba kažkas turi savo prioritetus, žinai, savo suprantama kalba. O yra tokie, kurie nori viską iš karto ir per visus 3 galus save nusibaudžia. Supranti? Tai kaina būt laimingai, bet jaustis nepadoriai, o jaučiantis nepadoriai giluminę ugdyti kaltę, kaina to yra bausmė per 3 tokias palaikančias gyvuosius žmonės gyvenimo kokybės, sveikata, santykiai, pinigai. Ir tada kraneliai užsisuka savo. Ir mes sakom, už ką? O įsivaizduoju, viskas paprasta. Ir pradžios taškas yra, noriu atkreipti dėmesį, tai yra ta gėda. Gėdos jausmas. Tas kiek padarau. Gėda ir kaltė. Pradžios taškas. Ir man tai ir jaučiasi, žinai, kaip su šituo jausmu, taip ir tiesioginis bilietas, žinai, one way ticket į vieną pusę, į tam tikrą, žinai, tą bliūdą, kuris yra tos vibracijos, apie ką tu kalbi, žinai, kur viskas. Radijuoji, tas, žinai, radiating out, tu tik tai tą atspalvį, tą dažnį ir viską pradedi pritraukinėti. Tik apie tai, žinai, kad tau parodytų, kad tu iš tikrųjų verta šito jausmo, kaltės jausmo, gėdos jausmo ir panašiai. Ir čia yra tas, žinai, tada, kada iš tikrųjų savo leidau, žinai, po truputėlį leidi savo tą patirti, žinai, neįsi iš karto, taip, žinai, iš karto į rūmus omarų valgyti, žinai, kai leidai savo galbūt tik tai, žinai, bulves valgyti arba lupinėti, žinai. O kodėl tu negali iš karto omarų valgyti? Gali, bet čia ir ne apie omarus, žinai. Čia yra ir ne apie omarus. Tas, žinai, tas kuklesnis tas įimas, bent jau man. Žinai, tas toksai, o kiek čia padaru, žinai, atverti savo vidinės gausos duris ir savo laimės tas duris. Po truputį, kiek tas padaru. Ir tas toksai, žinai, tas vėl gėda kažkur, ar man gėda, ir vis pračiekina, man gėda, vis pračiekina. O tau gėda būt gražiai? Jau nebe. O talentingai? Jau nebe. Seniau taip. O seniau, žinai, kaip būdavo gėda būti gražiai, aš tau galiu pasakyti tiksliai, kaip būdavo. Seniau gėda būti gražiai, mano atveju, atrodytų taip. Visiškas įsitikinimas, kad aš esu absoliučiai negraži. Ir tada ten savęs vanojimas iš kitos pusės. Čia ne apie tai, kad man gėda, o iš tikrųjų po to kažkur yra kažkoks pasąmoninis, pasąmoniniai vandenis, kurie nori paslėpti šitą grožį, nes išreikštas grožis yra begalinės galios reiškinys. Ir ką tada darai savim, aš ką darydavau savim, sabotuoji tam, kad nematytų. Tada noriu parodyti visus įmanomus diplomus tam, kad manęs nevertintų pagal grožį, nepaisant to, kad pati savo net nepripažįstu grožį. Žinai, toks kas čia. Toksai, žinai. O dabar jau viskas. Užsivėlimas, visiškas jovalas kažkoks. Tai gerai, tai klausiu toliau, Milanukai. O gėda būt mylimai, gerbiamai? Jau nebe. O laimingai? Jau nebe. Tu gali savo visiems žmonėms anapus ekrano pasakyti. Taip, žinai, drąsiai. Įsivaizduok, tėtis stovi tau už nugaros ir 2 milijonai vyrų. Ir su kiekvienu tavo įkvėpimu tu gaudai, tiesiog, kai tave tiesiog, žinai, kaip įpučia. Visa, ką tu įkvėpi, tai yra jau tos teisė į drąsą, būt savim. Gražia, laiminga, turtinga, mylinčia, mylima, gabia, sėkminga. Teisė į žmonių pripažinimą. Teisė į vertybės. Ir tokie kaip pinigai ypatingai. O dar kai tu tai įkvėpi tavyje, saugu. Tu neieškai apsaugininkų. Tau saugu. Ir tu su žmogum, kuriai myli, būni ne dėl to, kad jis tau sudarytų saugumą, o dėl to, kad tau tiesiog gera dalintis meilę. Taip. Ir tau turtinga viduj. Ir už tai žmogus, su kuriuo tu būni, jeigu mes kalbam apie santykius, jis nebus apie tai, kad tu kaip erkė prie jo, žinai, arba dėlė. Ne, nes tu
jeigu tau reikia, tu pati gali sugeneruoti, tau turtinga, tu žinai, kad taip, visas pasaulis dėl manęs, žinai. Ir dar tu neieškai ir neubagauji meilės, supranti? Nes kai čia yra skylė, mes ubagaujam meilės. Mes alkanos, mes ubagaujam. Ir kiek tas žmogus besakytų, mums vis mažai ir mes ieškom įrodymų. Iš priekio, žinai, o jų nepakanka, nes įdedi per priekį, o nėra kur įdėti, čia nėra įdėkliuko, žinai, nes viskas ateina iš nugaros. Ir kai tu įkvėpi tą meilę iš nugaros ir iškvėpi į savo gyvenimą dėkingumą, ar galėtum visiems žmonėms, visiems, kiek jau dabar žiūri, ar žiūrės vėliau, ar dar vėliau pasakyti, aš Milana, aš laiminga. Aš Milana, aš laiminga. Visas pasaulis dėl manęs. Visas pasaulis dėl manęs. O man už nugaros. Viskas buvo tobula. Viskas pavyko. Tai pavyko. Supranti? Ir va šitas, įsivaizduoju, toks paprastas laimės receptas. Visiškai laimės receptas. Ala, labai ačiū tau, kad tu daliniesi. Ir tai, kas dabar, ką žinai, tu man sakai, išverbalink, ne, garsiai. Tai tas aš Milana, aš esu laiminga. Kiekvienai moteriai, kiekvienam vyrui. Iš tikrųjų, tebūnie, kad mes pripažintume savo tiesiog labai natūralų ir poreikį, ir troškimą, ir teisę, ir normalumą į savąją laimę. Tiesiog leisti savo būti laimingais. Mesgi dėl to ir gimėm. Būti laimingais. Niekas negimė vargt. Taip. Visi, kas gimė vargt, buvo iki mūsų. Ir viską, ką reikėjo, išvargo ir paaukojo. Ir kaina už mūsų galimybė būti laimingiems sumokėta didžiulį. Taip, Ala. Taip. O mums belieka, žinai, dėkingume priimti. Ir dabar atėjo mano močiutė, žinoti, mano močiutė, ačiū babytė. Taip, nes tas kiekvienas žmogeliukas, tas kiekviena ta babytė, tas kiekvienas dedukas, kiekvienas tėvelis, mamytė. Yra tokia didelė mūsų atramos ir paramos ir įkvėpimo šaltinis, taip, ir įkrovėjas. Ir kiekvienas tas žmogus prieš tai ėjo kelią tam, kad tu būtum ten, kur tu esi dabar. Dabar tam naujam pasauliu, žinai. Visiškai naujam pasauliu, savo laimei. Oi, Ala, laiminguoji. Labai. O aš ir sveikinu tavo širdį. Iš visos širdies ir iš viso pilvo. O tai žinai, viena tai šitą istoriją apie šitą logo. Žodžiu, logo tai atsitiko normaliuoju būdu, to prasme, kad man reikėjo, atėjo čia širdis momentas, visą kitą, ir dizainerė daro. Ir Nestavala, nuostabi mano iš jogos mokytojų kursų, bet viskas taip gimsta, žinai, taip irgi natūraliai. Ne šiaip ateini pas kažkokį dizainerį, kuris ten, žinai, ir jogurtui daro dizainą, žinai. Tai va, tai suprantanti, ką daro, žinai, ir jaučianti labai joginę tą visą liniją, dvasingumo liniją ir taip nuostabiai, žodžiu, ir pasigamino, kas pasigamino. Ir tada po keliarių metų aš atvažiuoju, atskrendu į Australiją pas tėtį į Pertą. Ir aš tikrai žinau, kad aš to vaizdo nemačiau jokioj fotkiai. Ir tenais yra, žodžiu, kaip miesto paminklas, žinai. Va toks. Oh my God. Ir tas paminklas, tikrai, žinai, tas kaip statula, ne paminklas. Ir, žodžiu, ir tas širdelės vienas, vienas va šitas, jis įsivaizduok vieną pastatai, taip, vertikaliai, ir tai va tiksliai taip. Ir jisai va tiesiog visas ant to, tokio, žinai, miesto aikštės, visą kitą. Matai, kaip tavęs laukia Australija su tavo ženklu. O aš su to supranti antrų sparniukų. Tai, žinai, pas mane tik vis gaunasi, kad čia yra dvigubas, tai tada gaunasi, kad jau 2 sparnai, žinai. Tai va, tai per tas jisai turi tą vieną, žinai, bet taip įdomiai, va, irgi kaip natūraliai, va, tas, žinai, suveda kiekvieną žemę, kiekvienas žmogus, kiekvienas, jeigu tik tais leidai iš pajutos. Jeigu tik leidai savo iš pajutos. Australietiška širdis ir atskrido į Lietuvą. Taip. O dar būda sėdi. Gėlės būda. Prieš tai buvo Lakšmi kitas kartus. O rožės ir gėlės yra tau. Gerai.
Iki susigirdėjimo meilės. Rašykite man info@milanajašinskyte.com, užduodami jums rūpimus klausimus ar norėdami pasidalinti savo įžvalgomis. Čia kasdieninis širdingesnis gyvenimas. Iki kitų kartų. Su meile, Milana. Toskanoje, tarp banguotų kalvų, atvykstu į meditacijų centrą. Mes čia esame. Pasijuntu namuose, tarp savų. Apglėbta žydro dangaus ir apsupta gražiausių gamtos dovanų. Esu laisva. Įkvepiu save ir savo gyvenimo svajones. Šoku lyg niekas nematytų. Skanauju tikrą naminį maistą. Apdovanoju kūną aliejais ir prisilietimu. Bei atrandu save bendrystėje. Praktikuoju jogą judėdama širdies ritmu. Tai mano laikas, kuriame aš iš tiesų myliu save. Kviečiu į savęs puoselėjimo kelionę, kurioje sužydime į tobulą save. 6 dienų Self-Love moterų stovykla Toskanoje. Spalio 21-27 dienomis. Daugiau informacijos milanajašinskyte.com.